ko nori moterys. Jeigu į Google parašytum What Women Want, ko nori moterys, tu rastum maždaug apie 7 milijardus rezultatų. Ar tikrai nori moterys 7 milijardų dalykų? Ne, moterys tiek daug tikrai nenori. Kad paaiškinčiau tau, ko nori moterys, aš papasakosiu maždaug 600 metų senumo istoriją, kuri parašyta knygoje Kemperberio pasakojimai. Toje knygoje viena labai protinga moteris pasakoja kitiems žmonėms, ko nori moteris. Ir jinai pasakoja tam tikrą istoriją. Ta istorija skamba panašiai taip. Jaunas riteris joja kaimo vietovėje, jodamas pamato gražią, nekaltą mergelę. Jinai yra tokia graži, kad jisai neatsispiria pagundą ir jis ją išprievartauja. Ką jisai padaro? Po išprievartavimo sėda ant arklio ir toliau joja. Riteris atjoja į šalimais esantį miestelį ir jam nežinant to, ta išprievartauta mergaitė priešais jį spėjo pirmiau atvykti į tą miestelį ir pranešė karalieniai, kad riteris ją išprievartavo. Karalienė nieko nelaukus nusiuntė sargybą suimti tą riterį. Suėmus riterį atgabeno į teismą ir klausė to riterio: Sere riteri, ar jūs išprievartavo čia mergelę? Riteris, garbingas riteris, nors prievartautojas, sako: taip, aš ją išprievartavau. Karalienė sako, nieko nelaukus: nuteisiu tave myriop, nebent per metus laiko įsiaiškinsi tai, kas knieti sužinot mums visiems, ko nori moterys. Karalienė klausia: ar sutinki su tokia sąlyga? Riteris, neturėdamas kur dingti, sako: taip, sutinku. Tada riteris pradeda keliauti po visą šalį ir ieškoti atsakymų, ko nori moterys. Užsuka į vieną kaimą, į kitą kaimą, pas vieną išminčių, pas kitą išminčių. Jisai keliauja po visą šalį ir surenka tokius atsakymus, kad moteris nori turtingo vyro, moteris nori gražaus vyro, moteris nori vaikų, moteris nori valdžios, moteris nori valdyti šalį, moteris nori būti kilminga. Ir kiekvienas atsakymas, kurį jis gauna, jam netrodo, kad yra tinkamas. Ir praktiškai jau praėjo beveik visi metai, jisai jau nusivylė, kad neberas jokio atsakymo. Kaip ir minėjau, šitas riteris yra garbingas, nors ir prievartautojas, bet garbingas riteris. Jisai grįžta į tą patį miestą, kuriame jam turi būti atlikta mirties bausmė. Ir jam beeinant tą miestelėje, prieš jį atsistoja valkata prašytoja pinigų. Šlykšti moteris, atrodo panašiai ragana, visa su karpa, nosis didžiulė, oda nukarusi. Ir jinai jam sako: Sere riteri, girdėjau, ieškai atsakymo, ko moteris nori. Riteris sako: taip, ieškau, tu žinai? Jinai sako: taip, sere riteri, žinau atsakymą. Jisai sako: tai sakyk, ko lauki greičiau? Jinai sako: aš pasakysiu, bet tik su viena sąlyga. Sako: gerai, kokią tą sąlygą, sakyk. Jinai sako: sere riteri, jeigu tu liksi gyvas po šito teismo, tu mane turėsi vesti. Jisai pasižiūrėjo ją, pagalvojo: neturiu ką prarast, arba savo gyvybę, arba ją vesiu. Gerai, sako, jo, vesiu, be problemų. Ir jinai pasakė jam. Riteris nuėjo į teismą ir karalienė jo klausė, sako: na, sere riteri, kaip jums sekėsi? Ar radot atsakymą, ko nori moterys? Riteris atsakė: taip, radau atsakymą. Seras riteris pasakė visiems atsakymą ir visi salėje: o, taip, taip, tikrai taip ir bus. Taip, karalienė linksi galvą, sako: sere riteri, taip, sako, jūsų atsakymas, sako, mum tinka. Sako: jūs esat laisvas. Dar teismui nesibaigus įbėga ta šlykščioji moteris, kurios jisai net akyse nenori matyti. Ir jinai sako: karalienė, tai aš buvau ta, kuri pasakė serui riteriui, ko nori moterys. Ir jis man pažadėjo, kad jeigu jisai liks gyvas, jis mane privalės vesti. Karalienė klausė, sako: riteri, sere riteri, ar tai yra tiesa, kad jūs prižadėjote, jeigu jinai pasakė ir jūs prižadėjote ją vesti? Jisai sako: taip, tai tiesa. Įvyksta ceremonija, jie susituokia ir ateina vestuvių naktis, kada jie santuoką privalo sujungti, guldami į lovą, mylėdamiesi. Ir seras riteris stengiasi visokiais būdais įvairiai pabėgti nuo tos šlykščios moters, nes jis jos net pernešti negali. Ir jinai vis bando prie jo prieiti, sako: sere riteri, ar nepabučiuosi savo nuotakos? Jisai bando įvairiai išvengti, jinai sako: sere riteri, negi aš tau nepatraukli? Jisai yra sąžiningas, sako: man nepatraukli, sako: sere riteri, sako, aš tavo esu žmona, tu turi mane pabučiuoti. Ir jisai neturėdamas kur dingti, jis pabučiuoja tą moterį. Ir ta moteris pavirsta į gražuolę, jauną, nuostabią princesę. Taigi ką pasakė seras riteris teisme, kad išgelbėtų savo gyvybę? Ko nori moterys? Moterys nori sukontroliuoti nesukontroliuojamą vyrą. Moterys nori neįmanomo. Moterys nori oksimorono. Moterys nori pilnai suvaldyti vyrą,
kurio suvaldyti neįmanoma. Leisk papasakosiu plačiau, kad suprastum, ką turiu minty. Pažiūrėk į visus populiariausius pasakojimus, Hollywoodo filmus, animacinius filmus ir panašiai. Kada paprasta, nieko neypatinga mergina, vidutiniškai atrodydama, jinai kažkokiu magišku būdu stebuklingai pažaboja žvėrį. Pavyzdžiui, Gražuolė ir pabaisa, kur tiesioginė ta žodžio prasme mergina paprasta ateina suvaldyti žvėrį, kurio niekam kitam nepavyko suvaržyti. Žvėris, pasidavęs jai ir atidavęs jai savo širdį, staiga atvirsta į princą ir jie gyvena ilgai ir laimingai. Vampyro dienoraštis. Paprasta, nieko neįsiskirianti mergina, vidutinės išvaizdos, nepopuliari, su prastais socialiniais įgūdžiais, staiga pakeri du stipriausius skirtingų klanų vyrus, tai vilkolakius, vampyrus, ir staiga dėl jos pradeda kovoti du žvėrys. Jinai užvaldo jų širdis, jie įsimyli ir jinai iš esmės renkasi, su kuriuo nori būti, jie kovoja dėl jos. Dėl jos galų galiausiai įvyksta didžiulis karas, kurį jinai laimi. Jinai pasirenka vieną iš tų vyrų, vieną iš tų žvėrių, kuris atidavė į savo širdį, kuris iš esmės jai pakluso pilnai. Ir jie gyvena ilgai ir laimingai. 50 pilkų atspalvių. Paprasta, nieko neįsiskirianti mergina, vidutinės išvaizdos, kažkokiu būdu magišku suvilioja jauną milijardierių, suvysto jį, jis ją pamilsta ir jie gyvena ilgai ir laimingai. Ar supranti? Moteris nori pilnos savo vyro kontrolės. Tačiau ji nori sukontroliuoti tikrą vyrą, nesuvaldomą vyrą, žvėrį, kuris įgyvendina visas jos užgaidas. Jis jai viską leidžia, jis nenubrėžia ribų, jis nepastovi už save. Jei, moteriai, tai neįdomu, nėra jokio žaidimo, nėra jokio priešingumo, nėra jokio pasipriešinimo, nėra jokio polariškumo, nėra traukos, nėra priešingo veiksmo, kuris jai atsakytų. Tačiau norėdamas išlaikyti polariškumą, seksualinę trauką, tu negali jai duoti to, ko jinai nori. Tai yra pilnai tave kontroliuoti. Moteris nori kontroliuoti stiprų vyrą. Ir aš nekalbu apie fizinius dalykus. Moteris nori sukontroliuoti tokį vyrą, kurį sunkiausia gali sukontroliuoti. Vyras turi sugebėti nepasiduoti jos įtakai, nepasiduoti jos kontroliai. Bet tuo pačiu jis turi mokėti ir šiek tiek atleisti vadžias, šiek tiek duoti jai laikinos valdžios. Matai, jeigu tu būsi kaip uola, tvirtas, niekada nepalūžtantis, niekada nepasiduodantis, niekada neduodamas jokios kontrolės ir atsisperiantis visoms moters avantūroms, na, visą tai gali baigtis avarija. Ji gali pradėti jaust, kad esi per daug valdingas, kontroliuojantis, draudėjas ir tai gali atstumti tave nuo jos. Jeigu vyras pasiduos ir atiduos pilną kontrolę moteriai, tada jisai depolarizuos santykius ir tai gali privesti prie to, kad jinai pradės jam lipti ant galvos. To moteris nenori. Moteris nori suvaldyti patį stipriausią vyrą, kokį tik gali suvaldyti. Jeigu tu pasiduosi jai, tu automatiškai tapsi socialiai žemiau jos. Ir tai jai įrodys, kad tu nesi stipriausias jos galima suvaldyti vyras. Pasakiau daug perkeltinių dalykų, pasakiau daug analogijų, bet mum kaip vyram, mum turi būti paprastas meniu. Paspaudai tą, pasukai rankenėlę taip, pajudinai tą naip, prasukai ir viskas. Tobuli santykiai visą gyvenimą. Atleisk drauguži, bet to nebus. Kaip ir kiekvienas dalykas gyvenime reikalaujantis meistriškumo, nebus pasiektas taip. Pasiektas per naktį, per akimirką. Tam reikia įdėti laiko, reikia įdėti pastangų, reikia pačiam nusvilt, reikia suklyst, reikia kažką prarast, kad savo kailiu suprastum, kaip tai veikia ir ką reikia daryti. Mano paprastas patarimas tau, kartas nuo karto pasakyk ne. Kartas nuo karto nustebink ją, padaryk tai, ko jinai negalėtų tikėtis. Niekada neleisk jai perimti pilnos kontrolės. Niekada neleisk sau lipti ant galvos. Gal tavo pradinis pasipriešinimas, tavo pasakymas ne. Tai gali būti sutikta su dūmais ir ugnim. Ir tai gali būti nepatogu. Tikriausiai ir bus nepatogu. Bet tau reikia stovėti tvirtam. Tau reikia parodyti, kad jinai tavęs pilnai nekontroliuoja. Baigta.